Tarsi Anglijos gatvelėje, už tiesų pačiame Vilniaus centre. Toks vaizdas pasitinka vos kelios dešimtis metrų nuo Lukiškio aikštės. Diplomato Jurgio Savickio vardu pavadinta gatvė traukia tuos, kurie mėgsta istoriją ir miesto estetiką. Nuo vaikystės čia gyvenanti tapytoja Arūnė Tarnau tikina, gyventi čia ypatingas jausmas, o ir istorija nepaprasta. Lukiškių kolonija, taip vadinama šis kvartalas, buvo pastatyta paskutinė iš filantropo Jozefo Montvilo sumanytų penkių Vilniuje. 20-ojo amžiaus pradžioje čia pagal angliško kotežo pavyzdį pastatyti 22 namai, suprojektuoti kooperatiniam gyvenimui su to meto pažangiomis idėjomis – vandens tiekimu, valymu, skalbykla ir kitomis. Pirmieji gyventojai buvo daugiausia vidutinės klasės, įsikūrė ir dailininkų inžinierių. Apie turto padėtį išdavė skirtingi fasadai. Buvo keli architektai, kurie Kleinas ir Michnevičius daugiausiai užsiėmė šituo rajonu. Buvo toksai katalogas padarytas, kur galima buvo išsirinkti, kokį tu nori, koks tu esi, nu, to prasme, ar turtingas, ar mažiau turtingas, ir atriektas pyrago gabalas. Vieni namai siauresni, kiti platesni. Tarkim, kur aš gyvenu, gana siauras fasadas. Matyt, nebuvo labai turtingi tie žmonės. Yra su platesniais, reiškia, būtai didesni tada. Aukštis dviejų arba trijų aukštų mažai keitėsi, o plotis leido turėti daugiau ploto arba mažiau. Iš vaikystės tapytoja Arūnė Tarnau pamena purviną ir dulkėtą gatvelę. Žmonės kalbėja, kad jos nenorėta gražinti dėl kaimynystėje veikusio Lukiškių kalėjimo. Kad kalėjimas buvo nebaisu, visiškai, netgi labai ramu, kadangi jie tikrai jokio triukšmo nekėlė absoliučiai. O vaikai, kai augo, jie eidavo ten ant pievelės ir šnekėdavosi su kaliniais. Taip. Ir tie kaliniai išmesdavo savo darbo ten knygučių, kažkokių mašinėlių medinių. O mane, kadangi dar gal ir jauna buvau, tai su saulės zuikučiais šnekindavo į virtuvės langus. Tiesą pasakius, kai jį panaikino, tai mes galvojom, neduok Dieve, padarys kazino, va tada tai jau bus blogai. Grožį čia kurdavo patys gyventojai. Jie kruopščiai puoselėdavo priešais namus esančius sodelius. Kai kurios alyvos tebeauga iki šiol, kiti medžiai taip pat skaičiuoja ne vieną dešimtį metų. Šitą eglę pasodino mano tėtis, atvežė iš miško ir pasodino, ir ta eglė buvo kokių trijų sprindžių dydžio, visiškai mažytė. Ir atrodė man, nu kam čia, jinai niekad neužaugs mieste, kaip gali eglė užaugti, eglės miške turi augti. Bet kažkaip jinai užaugo ir tvirta tokia ir didelė. Ir kai kurie kaimynai man čia sako, jinai per didelė čia prie mūsų namų, gali užvirst ant namo, reiktų ją nupjauti. Tai nu, tikrai nenorėčiau, kad jinai toliau augtų. Tokia gražuolė. Aplinkos ir sodelių priežiūra, pamena pašnekovė, buvo savaime suprantamas dalykas. Tradicijos tęsiamos iki šiol. Štai Arūnė Tarnau darželį išlaikė dar savo mamos puoselėtą smidrą. Metų jam skaičiuoja ne mažiau nei 50. Darželiuose būdavo vieta atsisėsti, soliukai, kur atsisėsdavo kaimynai, kalbėdavosi apie savo reikalus. Dabar vos vienam kitam yra išlikę. Jau ta tradicija kaip ir mažėja, ir tie sodeliai, nu, kaip ir europietiškėja, būdavo daugiau kaimiški, o dabar, net baltai dažytais akmenim kartais būdavo kaip kaime. Dabar jau ne, dabar tokie daugiau, nu, tokie vat, europietiški, su augalais įvairesniais negu tada buvo. Čia buvo skersgatvis, ten buvo gatvė ir visą laik paštininkai painiodavo. Tačiau kaimynai bendrauja draugiškai iki šiol. Dalyjasi augalais ir vienbalsiai tvirtina, jų gatvė gražiausia. Manęs kaip paklausė, kur aš gyvenu, aš sakau, pačioje gražiausioje Vilniaus gatvelėje. Ir žinokit, iš tikrųjų, kai kas žino ir atspėja šitą gatvę, tai šitas yra tikrai labai smagu, nes nesenai dar iš tikrųjų, kai taksistam kokiam sakydavai, kad į Savickio gatvę, tai tikrai nuveždavo arba į Savičiaus gatvę, arba labai ilgai klausinėdavo, nežinojo. O kadangi dabar kaip ir atgimsta visas turbūt tas paveldas ir ta nauja karta labiau gal domisi istorija, tai iš tikrųjų jau
dabar tikrai problemų nėra, kad žino šitą žmonės šitą gatvę. O šiaip mes stengiamės iš tikrųjų ir gražintis, ir labai malonu, kai ateini į namus. Aš stengiuosi visą laiką, kadangi dirbu arti namų, tai ypatingai, kai geras oras, ateinu per pietus ir pasidžiaugti, nes tai yra kaip kaimo ramybė šitoj mūsų gatveliai. Tai rūpi tikrai aplinka, kas mūsų supa. Smalsus praeiviai istorinės gatvės gyventojų nevargina. Anaip tol, teigia besidžiaugiantis, kad smalsuoliai nenudelbia akių į grindinį, o pakelia jas aukštyn.